Tai klausau, kas ten nutiko su Žalimėne? Situacija tokia, kad byloje AS 559415-2022 metų turėjo būti tyriama faktai, informacija apie tai, kad generalinė prokuratūra, viešo administravimo subjektas, konkrečiai generalinė prokurorė Nida Grunskinė ir kiti jai pavaldus prokurorai turėjo ištirti organizuotą korupcinį nusikalstamą susivienimą, kuris padarė labai daug, labai nesunkių nusikaltimų. Taip. Tame tarpe klastojimų. Pirmiausia, kas čia per susivienimą? Susivienime yra tiek aukštas pareigas užimanti politikai, tiek teisėjai, tiek prokurorai, tiek valstybės, savivaldybės institucijų pareigūnai. Priminkit, man istorija ten dėl ko, tarkim? Susivienimas, tai yra paprastų žmonių kalba, gauja. Gauja. Pagal baudžiamojo kodeksą, tai yra 449 straipsnis. Taip. Jeigu žiūrėti, kad susivienimas užsiminėjo tik žemės grobstimų ir reiškia svetimo turto užvaldymo, klastojant dokumentus ir visą kitą, tai čia viena iš krypčių. Tokių faktų, tai ne tik mano motinos turto privartavimas, mano šeimos ir pagrobimas žemės sklypų, tai vienais, tai kitais. Ir jų faktų neištyrimas ir pridingimas. Tai tik viena iš krypčių. Bet turi būti nagrinėjamas susivienimas pilname kontekste. Ten yra ir dalį, reiškia, kitų labai sunkių nusikaltimų. Tokių kaip, pavyzdžiui, nužudimai, kurie turėjo būti tyriami. Bet niekas nepradėjo dėl susivienimo. O dėl kas buvo nužudytas ir prie ko čia tie nužudimai? Mano nuomonė, kad buvo nužudyta daug žmonių. Ir tai dabar, jeigu aš pradėsiu, bus neprofesionaliai, jeigu aš ne iki teisminėme tyrimė, aš nekeisiu apie tos nužudimus. Jo? Ir savo poziciją teiksiu. Bet pakanka pastebėti, kad žmonės, kurie nagrinėjo bylas, daleidžiam teisėją Zoją Monit, kažkodėl tai miršta. Aš galvoju, jinai nužudyta. Jinai nuo insulto, man atrodo, ten oficiali buvo diagnozė, kad ten gavo insultą širdyje. Taip, gavo insultą, tvarkoj, bet labai daug teisėjų kažkodėl tai gauna insultą. Vat Donatas Vancevičius, kuris nagrinėjo bylas ir kuris turėjo informaciją apie organizuotą korupcinį nusikalstamą susivienimą, kad jis buvo nuslėptas. Ir gal jis norėjo tirti, aš nežinau. O tai kas jam nutiko? Taip pat kažką tai mirė. Mirė. Aš tik iš spaudos žinau, kad mirė. Taip. Bet įtariu, kad jis yra nužudytas, kaip ir kiti. Tos pačios gaujos. Be to, kitų yra nužudimų. Reiškia, manau, kad tie nužudimai yra susieti. Pavyzdžiui, tie patys Garliavos įvykai, kur mirė drąsus Kidys, jisgi pats save nenužudė. Parašė šitą ekspertizę, kad užspringo žolės lapu. Va tokia situacija, bet čia taip. Tik viena antra kryptim, grynas kriminalas, taip? Taip. Taip turėjo tai būti tyriama gauja, bet jie nesugebėjo šiandien dienai, ne tai, kad nesugebėjo, jie galėjo sugebėti, bet jie kažkodėl tai atsisakė tirti visus nusikaltimus ir klastojimus paprastus, čiagi paprastų daug klastojimų. Dabar aš pareiškiu nušalinimą, reiškia, Kryževičiui, kuris šitoj byloj 559 pridinginėja tą gauja, jo? A Sigita Rudėnaitė pridinginėja tuo kartu su kitais teisėjas, tai Alės Bukavienės, Artūrų Driukų ir Jūratė Varanauskaitė byloje, kur gauja organizavo ir įvykdė vandens avariją mano būte. O paskui, reiškia, apkaltino mane, kad aš kaltas dėl avarijos ir dar padavė į teismą
ir kelis metus laiko mane įtampai dėl tos bylos. Bet vandens avarija padaryta, kad nuslėpti būtent tuos gaujos nusikaltimus. Taip. Ir galima vokti pinigus, galima vokti laiką. Šiuo metu vogiamas mano laikas. Laikas pinigai. Ir pinigai. Mhm. Bet ir man daroma, ir aš finansiškai, morališkai žlugdamas per visos institucijas užmaskuotų būdų. O tai, kad dabar dėl žaliminės, ką jinai ten prisidirbo? Dabar dėl žaliminės. Žaliminė turėjo priimti sprendimą dėl nušalinti Kryževičių. Tačiau 21 dieną, va čia yra sprendimas, jo, 21 dienos, jo 21 dieną sprendimas nebuvo priimtas. Čia konkretus klastojamas datos. 21 dieną nebuvo, 22 dieną aš du kartus buvau teisme, tai yra penktadienis. Tiek 21 dieną aš parašiau skundą, kad nėra jokio sprendimo ir vilkinamas nušalinimas. Taip, ta skundas įrodo, kad nebuvo 21 dienos. 21 dieną padotas skundas įrodo, kad nebuvo. Jo, 22 diena. Aš buvau teisme, dvi sekretorės tvirtino, kad jokio sprendimo nebus. Nuo 3 valandos aš sėdėjau laukiau šito sprendimo. Penktadienį, nuo 3 valandos teisme vaizdo kameras yra užfiksavęs, kad aš esu teisme. Taip. Iki be 15:04, be 15:04 ateina sekretorė, jis sako, šiandien sprendimo nebus, Žalimienė dar laiko bylą pas save, skaito. Tai mane informavo, kad penktadienį, kad sprendimas nepriimtas. Nu, jo nebuvo. Informavo. O tai kuri ten diena tai buvo penktadienis? 22. 22. O čia parašė, kad 21 priimtas sprendimas. Taip, tai kas yra? Čia yra datos klastojimas. O kodėl? Tai kodėl? A, todėl, kad praleisti terminai. Priimimo sprendimą. Ir tai užfiksuota raštuose. Supratau, tai čia Žalimienė suklastoja tą datą. Aš nežinau, kas suklastoja, gal čia iš vis ne Žalimienė. Bet čia Žalimienės, bet čia Žalimienės yra. Arba buvo kitaip. Žalimienė priėmė 21, a sekretorės ir visi kiti, dalyvaujant kažkokiam tai sąmokslė, apgaudinėjo mane, kad nėra to sprendimo. Čia bet kokiu atveju padarytas prieš mane nusikaltimas. Taip, taip. Tai vat, jeigu vyriausiam administraciniam teisme daromas nusikaltimas, ką mes galim apie tai išnekėti? Tuo laiku organizuotas korupcinis nusikalstamas susivienimas kiekvieną naują dieną daro naujus nusikaltimus. Bet aš noriu atkreipti dėmesį, jeigu, aišku, pamatysit, į tokius dalykus. Kaip va šita nuotrauka? Čia labai daug ką pasakyti iš šitos nuotraukos. Čia palauk, sėdė Žalimas, Grybauskaitė, ir tas iš dešinės, tai čia tas teisėjas. Teisėjas Egidijus Laužikas. Laužikas, buvęs teisėjo tarybos pirmininkas. Taip. Dabar teisiamas už kyšius. Ir kurio veiksmus aš prašiau ištirti, klastojant vieną bylą. Taip. Reiškia, konkrečiai nutartį. Ir dabar, rugpjūčio 2018 metų, rugpjūčio 31 dienos nutartį, suklastuota 3 teisėjų, tarp kurių buvo Egidijus Laužikas. Taip pat data buvo suklastuota, kaip aš dabar jums papasakoju. Taip. Analogiškai. Aišku. Dabar pirmą dieną, Liepos pirmą dieną, jeigu aš neklystu, Sigita Rudėnaitė nušalinimą atmetė dėl Laužiko. Ir taip pat datą suklastavo. Ten Liepos 31 dieną Laužikas nutartys. Bet esmė ne tame. Vat daleidžiam šitą nuotrauką taip pat. Daug ką pasako. Daug ką pasako. Tai čia palaukit Grybauskaitė. Ir kas šitas iš nugaros? Teisėjos tarybos narys, sekretorius. Pamiršau pavardę, toj pasakysiu. Pamiršau pavardę. Tai ką jūs norite pasakyti šią nuotrauką? Reiškia praktiškai įtikinėjama dovana Daliai Grybauskaitėj, taip? Taip. Dalia Grybauskaitė turėjo mano raštus apie šitų teisėjų šiurkščius konstitucijos pažeidimus. Ir kodėl nereagavo? Vėl
Dar viena nuotrauka. Čia pas mus Algimantas Valantinas, buvęs generalinis prokuroras, Lietuvos apeliacinio teismo pirmininkas, dabar Lietuvos aukščiausio teismo teisėjas. Taip, o tai kas šalia sėdi? Šalia. Sauliukas? Taip, Saulius Skvernelis. Aha. Ministras pirmininkas. Uh-huh. Tai pastebim, ką užfiksuota šitoj nuotraukoj? Šitoj nuotraukoj užfiksuota, kaip ir šitoj nuotraukoj užfiksuota, kaip ir šitoj nuotraukoj užfiksuota, kaip ir šitoj nuotraukoj užfiksuota. Konstitucijos 5 straipsnio pažeidimas, kai įstatymo leidžiamoji vykdomoji teisminė valdžia susilyjo ir veikia kaip viena valdžia. Uh-huh. Čia viena valdžia. Taip, viena gauja. Reiškia, va, jums ir įrodymas. Dabar šitą nuotrauką. Čia Vitas Milius ir Algimantas Valantinas. Taip pat įteikiama dovana, kad... Vitas Milius yra konstitucinio teismo teisėjas. Uh-huh. Ir nagrinėdamas mano konstitucinį skundą, nuslėpė apie šito žmogaus į kitų teisėjų. Ryšius. Ryšius. Tai šita nuotrauka įrodo, kad įteikiama dovana. Uh-huh. Mes draugai, viską gerai. Taip. Nu, čia daug taip pat. Čia taip pat institucijos 5 straipsnio pažeidimas. 5 uh-huh. straipsnio pažeidimas. Šita nuotrauka taip pat apie daug ką pasako. Tai Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, būtent buvo tuo metu, kartu su Kryževičiu, tai šitą nuotrauką įrodo, iš dalies įrodo, Konstitucijos 5 straipsnio pažeidimus ir valdžios padalymo ir atskirimo principų pažeidimus. Taip. Tai dabar Viktoras Pranckietis, būdamas Seimo pirmininku, buvo gavęs iš mane labai daug skundų, nu, nemažiau 20. Apie tai, kad nuslėptas organizuotas korupcinis... Supratau, labai daug žmonių jiems skundėsi dėl korupcijos. Tai. Reiškia, bet nesureaguota, a kartu dalyvauja mane aiškiuose renginiuose. Kartu su kažką tvarkė su Kryževičium, tos klausimus. Tai nutikėjimas informacijos, netyrimas nusikaltimų. Uh-huh. Įrodo labai rimtus nusikaltimus. Žiūrėkit, Valeriu. Ir tai yra viską, ne kas kita, o aukščiausio lygio sisteminė politinė teisinė korupcija. Taip, yra... Dėl kurios mane dabar iš visų pusių spaudžia, finansiškai žlugda. Tai visus, žinokit, lygiai taip pat su visais. Morališkai žlugda mane, tai... mano šeimą, visus. Žinoma, jie kitaip nemoka. O tai kokie išeitys, ar matot kažkokią šviesą tunelio gale, nes jeigu ta sistema tokia galinga, tai prieš ją nepasipriešinsi. Matot, sistema galinga, keršiai jie labai žiauriai ir man tai labai nepatinka. Ką man lieka daryti? Man lieka tik rašyti. Gintis, taip. Taip. Nu, pamatysim, kaip bus. Ar atsiras sąžiningų prokurorų, ar atsiras STT pareigūnų sąžiningų, uh-huh, ar prezidentas pagaliau suveiks, ar Seimas suveiks ir sudarys komisiją ištirti šitą dalyką, a praktiškai Seimas turi, pamatęs šitą mano informaciją, kurį aš dabar pateikiau, tikiuosi, kad Seimas atliks parlamentinės kontrolės funkcijos, sudarys komisiją ištirs viską. Aš sutinku paaiškinti, kur, kokie nusikaltimai nuslėpti, kaip buvo nepotizmas, kaip buvo skiriami žmonės nuslėpdamas informaciją į aukščiausias pareigas. Daug įdomių faktų. Ir antras dalykas, konstitucinis teismas privalo atlikti konstitucingumą į teisėtumą kontrolę. Atliks, neatliks savo pareigos, tada, jeigu neatliks, tada tegul visą tautą žiūri, kas čia yra. Kas čia darosi. Kas čia darosi ir kodėl slėpiami nusikaltimai.